tas žmogus tikrai gyveno. Ar buvo jis teisus? Niekad nemirė po vieną. Visada ir už visus. Tas žmogus tenai tylėjo. Bet ne tą ir ne tada. Ir jis nieko negalėjo. Kai atėjo valanda, jo tiesa keistesnė, negaravo po lietaus. O kada pamatė šviesą, ją kaleno kaip geniai. Tas žmogus žinojo tiesą. Thank you.